Tai mano patarimas šiandien jums bus labai greiti ir tikrai labai sveiki ledai. Mums reikės avokado, datulių be kaulo, bananas. Bananas turi būti užšalęs, tai jūs jį nulupkit ir kiškit į kamerą. Datulės turi būti be kaulų, datulės duos labai gero saldumo. Įdedam šiek tiek uogų, bananų. Tai jeigu trūksta skysčio, įpilkite pieno. Tai viską su blenderiu susmulkinat iki vientisos masės, jinai bus tiršta. Tai toks šiandien patarimas jums. Skanūs ir sveiki ledai, kuriuos galite valgyti vienus arba pateikti su savo mylimais blynais. Skanaus.